Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė ir lyderio dilema. Šiandien komentaras skamba taip. Kas tu? Daigelis, įrankis ar partneris? Į darbuotojų organizacijos gali žvelgti iš trijų perspektyvų. Kaip į išteklių įrankį, partnerį arba daigelį. Pradėkime nuo pradžių. Požiūris darbuotojas resursas žvelgia į darbuotoją kaip į įrankį. Priemonė tikslui pasiekti. Jei reikia įkalti vinį į sieną, imu plaktuką ir darbuojuosi. Kai reikia pasiekti tikslą, pasitelkiu kolegą ir siekiu tikslo kartu. Šis požiūris grįstas racionalia nauda. Jei įmonėje į darbuotojus žiūrima kaip į resursus, tikėtina didelio abipusio lojalumo nebus. Darbuotojai primiami ir atleidžiami be ypatingo įsipareigojimo ir skausmo. Yra ir nauda. Tokia įmonė lanksti, konkurencinga, liekna. Neturi darbuotojų perviršio. Ir darbuotojams tai gali būti naudinga. Ne visi nori įsipareigoti, susisaistyti. Būti laisvai samdomu reiškia ir nepriklausomybę, nepavaldumą. Atlikau darbus, įgyvendinau kontraktą ir sudiev. Kitas požiūris – darbuotojas tai lygiavertis partneris. Kartu kuriame vertę, siekiame rezultato. Partnerystė reiškia, kad dalinamės vargu, džiaugsmu ir pinigais. Partnerystė horizontali remiasi pasitikėjimu. Tokie santykiai ilgalaikiai ir tvarūs. Humanizmo idėjomis grįstas požiūris į darbuotoją žvelgia į daigelį. Kai jis peržengia organizacijos lenkstį, turime sukurti jam šiltnamio sąlygas, darbuotojų įvedimo programą, kad čia jis suleistų šakneles. O tuomet turime stengtis parengti karjeros planą, talentų ugdymo programą, kad jis galėtų čia skleisti naujas šakeles, tobulėti ir žiedelius, save realizuoti. Pastarasis požiūris itin paplitęs vakarietiškose organizacijose, siekiančiose pritraukti ir įdarbinti daugybę jaunų žmonių. Dėl seno juk turbūt niekas tiek nesistengtų. Be abejo, darbuotojas naudingas, bet turi ir šalutinį poveikį. Gali priugdyti lepių jaunuolių, kurie eina iš vienos organizacijos į kitą, nešini ilgų pageidavimų sąrašų. Tokiose organizacijose subrandinti darbuotojai dažnai nesupranta, kaip uždirbami pinigai ar sukuriama vertė, kokie mokesčiai mokami nuo atlyginimo. Gali atrodyti, kad pinigai tiesiog semiami iš kažkokių nematomų saugyklų ir pervedami į darbuotojo sąskaitą. Kai tokios organizacijos netikėtai atleidžia šimtus darbuotojų, jie it pasimetę drugeliai sklaido rinkoje, ieškodami, kur galėtų nutūpti. Tyrinėdama organizacijas matau, kad nors ir yra viena dominuojanti požiūrį į darbuotojo filosofiją, daug kas priklauso ir nuo konkretaus skyriaus bei darbuotojų brandos. Be abejo, aukščiausio lygio vadovų komanda saisto partnerystė. Ir šiai partnerystei reikia darbuotojų brandos. Taigi turiu užauginti, subrandinti darbuotoją. Ar tai prasideda nuo dirvožemio purenimo ir daigelio sodinimo? Geras klausimas. Turbūt pirmiausia turiu žiūrėti, ką sodinu ir kokią kultūrą skiepiju. Jei nuo pirmų dienų parodau, kad čia organizacija dėl tavęs turi stengtis, partnerystės vargu ar galiu tikėtis. Juk partnerystė grįsta apie abipusių įsipareigojimų, abipusiais mainais. Dėkoju, kad klausėte. Iki kito pirmadienio. Lyderio dilema. Komentaras.